Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, žmogus, kurio pristatyti nereikia, žinomas kaip praeities žvalgas arba Šarūnas Jasiukevičius, tai tų visų diterambų net neskaitau, juos surašau į anonsą, kokiom veiklom užsiminėjo pašnekovas, bet akivaizdu, kad pašnekėsim apie tai, matyt, kas jam šiuo metu pastarosius kelis metus arčiausiai vados ar ne taip. Tai Šarūnai, sutariam, kad pakalbėsim aišku ir apie Ukrainą ir apie mūsų čia visus tas peripetijas, tai pradėkim gal nuo Ukrainos, vis tiek čia matyt svarbiausia, kada paskutinį kartą grįžot, kiek laiko jau praėjo Lietuvoje? Savaitė jau Lietuvoje. Savaitė, tai pakankamai dar viskas šviežia. Tai taip. Jeigu taip tokį banalų pradžią intro rezume, kaip jūsų akim, vat, žmogaus, kuris važinėja ne pirmi metai ten į tą nulinę zoną ir visur kitur, kaip atrodo taip organoleptiškai situacija, jeigu žiūrinti žvilgsnio ir jausenos, ar labai blogai, ar šiek tiek geriau negu galėtume tikėtis, kai parama yra tokioj stadijoje, kokioj dabar, kaip jums atrodo? Lietuvių kalboje nėra to žodžio pasakyti, kaip tai yra blogai. Rusiškas yra toksai žodis, kurio turbūt čia negalima sakyti, bet ukrainiečiai yra labai smarkiai vartoja. Jisai baigėsi raidė C, prasideda raidė P, tai jie netgi sako, kad tas yra dva. Mhm. Du tie vat dalykai. Tai iš tikrųjų situacija fronte yra tikrai labai prasta. Labai sudėtinga, labai sunkus mūšiai ir ypač jeigu kalbant apie Avdijivką, tenais, kur Putino užduotis yra iki rinkimų tą miestelio tos likučius paimti, tai tenais yra metami žvėriški resursai, visiškai nesiskaitoma su gyvybėm, su niekuo realiai. Tai jie mobilizavo naujus resursus, ar tiesiog metą žalią mėsą. Kokia dabar yra ta forma maskolių polimo? Apskritai turbūt, vėlgi, kaip kuriuose ruožuose, bet reikia turėti omenyje, kad ta kariuomenė armija, jinai keičiasi rusų. Ir mes turėjom tokį laiką, kuomet tenai įsėjo tie kaliniai, kurie eidavo tiesiog į faršą ir ten jų net nelabai kas ir skaičiuodavo ir nurašinėdavo dideliais kiekiais. Dabar situacija truputėlį yra pasikeitus ir tai yra ne tik visiškai ten tokie netikėliai driskiai, bet ir pilnai daug eina labai gero paruošimo, labai aukštos motivacijos, labai gero aprūpinimo kariai, kurie tikrai yra rimtas labai priešas. Bet tai mes vis girdėjom, kad jie neturi infrastruktūros, kad jie neturi instruktorių, kad jie neturi batų, o dabar mes girdim, kad tai yra aukštos kokybės, žodžiu, masė. Kaip tai nutinka? Ta prasme, tai vėlgi mes, aš nekalbu, tai nėra bendras vardiklis, ką aš sakau. Yra labai gerai aprūpinti daliniai, kur pas juos tenais apie batus kalbos nėra. Ta prasme, batai yra ir ten pas juos ir įranga labai gera, ir ginklai modernus, tie patys kalašnikoj, bet tie modernus, nauji. Ir ta prasme, viskas yra gerai. Ir jie turi ir įrangos daug, ir elektroninės įrangos, ir trukdžių įrangos, ir radio ryšiai, pas juos viskas yra gerai. Aišku, yra tokių dalinių, kurie yra labai prastai aprūpinti, ten tokių, kur aš kaip minėjau, jų nelabai skaičiuoja. Tai iš esmės tai yra visokie buriatai, jakutai, Dagestanas ir panašiai. Tai va tuos visus jie paleidžia kaip žvalgybinės grupės, tiesiog kad pasižiūrėti, ar iš ukrainiečių pusės ten kažkas yra atsakas, ar kažkas jos priims, ar sutiks, ar ne. Ir maždaug tada pasiplano operaciją. Tai iš esmės tai paima ten tų buriatų jakutų 30, paleidžia, kartais per vieną kartą, kartais per du kartus, pažiūri, kiek iš jų liko, jeigu nieko neliko, tada jau pagal jie tai planuojasi savo operacijas. Tai iš esmės ir tie jau, kurie eina pralaužimui, tai tie jau būna geresni kariai paruošti. Apie ką, kas dar yra labai svarbus, šiaip apskritai, ta prasme, karyboje ilgą laiką tai buvo laikomas labai svarbių dalykų, bet pastaruoju metu kažkaip pamiršta ir tam dėmesio neskiriama, tai yra fortifikacija. Ukrainos kare dabar gynybinių linijų ir fortifikacijos įrengimas, tai yra turbūt lemiamas ir pats svarbiausias dabar dalykas. Ir čia abiejose pusėse? Abiejose pusėse. Mm-hmm. Žinai, kaip Osvaldas, žinai, Osvaldą tarnaujantis Ukrainą, žinai, jisai sako, vyksta dabar kastuvėlių karas. Nes iš esmės klausimas yra tai, kurie pusė įsirengs geriau fortifikacijos, įtvirtinimus, kurie įsirengs geriau gynybinės linijas ir va ta pusė yra atlaikys frontą. Tai iš esmės, va vėlgi kalbant buvo apie Tichat kaimas, kur buvo padaryti labai geri fortifikaciniai tvirtinimai būtent iš kacapų pusės, kas buvo neįvertinta ukrainiečių, nesuplanuota, neįtraukta ir tai privedė prie visiško kolapso, prie visiškos, ta prasme, ten buvo absoliučiai visiškai sužlugusi karinė operacija su labai dideliais nuostoliais. Iš esmės, kaip iš elitinio gūr būrio praktiškai nei vieno kario nebuvo, kuris nebūtų sužeistas, pats lengviausias sužeidimas buvo sunki kontuzija, pats lengviausias, buvo ir labai daug žuvusių. Tai iš esmės irgi
Tradiciškai vykdoma prieš mūšį žvalgyba, pakeliami dronai, ten tie dronai į aplinką žiūri kelias dienas iki savaitės, tyrinėja, skraido dieną naktį su termovizoriai, seka situaciją, ieško pėdsakų įtvirtinimų, ieško karių, tiesiog stebi, ar yra judėjimas kažkoksai kaimuose, ar yra kažkokia technika stovi. Jeigu tenais plius minus situacija aiškia, tada eina žvalgai pavienės arba ten jie po 2-3. Bet jūs sakot, pakelia dronus, tai taip suprasti, kad ukrainiečių pusėje tos elektroninės kovos priemonės nėra jau taip jau plačiai naudojamas, kad visus tos dronus iškirst, kurie eina į žvalgybą. Plačiai naudojamos. Ta prasme, žvalgybiniai dronai yra labai plačiai naudojami. Bet aš turime prieš žvalgybinius dronus kažkokias priemonės ukrainiečiai prieš rusų žvalgybinius dronus. Žiūrėk, ta prasme, čia yra labai daug skirtingų dalykų. Reikia turėti omenyje, kad, pavyzdžiui, jeigu yra rusų žvalgybinis dronas Orlanas, jeigu geras oras, jisai gali kabėti 3 km aukštyje. Tai tu jo nei pamatysi, nei išgirsi, nei sužinosi, neįmanoma sužinot, kad jisai yra tenai skabo. Elektroninėm priemonėm 5 km aukštyje, nu nebaisi ką ir padarysi. Plius yra tie rusiški dronai, nu, tarkim, kaip tie Orlanai arba Lancetai, jie... Nu, pas jos skrydžio režimas yra toksai, kad yra praktiškai atsitiktinė tvarka, sekundė laiko, kada tu tą droną gali perimti. Nes jie iš esmės skrenda iš inercijos, kaip pasakyti, pavyzdžiui, Orlano pagrindinis technologinis privalumas yra tame, kad jisai gali naviguoti neturėdamas prisirišimo nei su baze, nei su motininiu, tarkim, dronu, nei su GPS-u, nei su apskritai, nei su GLONASS-u, nei su viena navigacijos sistema. Tai jis skrenda autopilotu? Jisai, žiūrėk, jo principas algoritmas yra toksai, jisai kažkurio momentu prisiriša prie koordinačių, tada jisai skrenda iš inercijos ir jisai įvertina vėjo greitį, jisai įvertina žemės sukimosi kampą, jisai vertinė atstumą ir jisai turi kameras, kurios fiksuoja ant žemės esančius objektus ir jisai prisirišinė prie to objektų. Tarsime, tai yra, nu, galim sakyti, toksai gal ne visai dirbtinis intelektas, bet netoli to. O tai jis siunčia tos duomenys į kažkurį bazę, ar jis juos gražina po to, kaip pats grįžta? Yra visokių. Tai va, tai tarkim, Orlanas jisai skrenda, jisai da skrenda iki kažkokio momento, kuris jam yra iš anksto užprogramuotas, tada jisai įsijungia radio ryšį ir tada jisai susigaudo su GPS koordinatė, su baze, jisai visus duomenis susiriša ir siunčia signalą namo. Tai vat vienintelis momentas, kada jį galima perimti, va su tuo antidroniniu šautuvu, tai yra vat tuo momentu, kai jisai prisijungia ir jisai pradeda registruotis ir jisai žiūrėt, kur jisai yra, tai vat tuo momentu visus signalus tiesiog užblokuot. Tai tada jisai vėl kažkurį laiką skris iš inercijos, vėlgi skaičiuodamas tos netikslius duomenis, bandydamas prisirišti prie įvairių, prie koordinačių, nu, ta prasme, prie objektų, jis ten mato kažkokį bokštą, kažkokią bažnyčią iškilusią, nu, ta prasme, vaizdo kameros fiksuoja. Vėlgi jisai skrenda pagal inerciją, jeigu ten vėjo gūsis kažkoks nuneša, jisai truputėlį nuklysta. Tada jisai praskrenda vėl ten, tarkim, 2 km, jisai vėl bando padaryti prisirišimą. Tai vat jeigu ant antro prisirišimo tu jį vėl pagausi, ir paimsi. Tai va tada tu jį gali kažkur nukreipti, nu iš esmės tu gali jį sublokuodamas jam padaryti, kad jisai iš inercijos nuskristų kažkur, kur jisai nežino kur. Tai va vienintelis toksai būdas. Ir dar priedo, jeigu jisai skrenda, tarkim, 5 km aukštį. Tai tos antidroninės priemonės, tarkim, tokiais žvalgybiniais dronais kaip Orlanas, nu jį labai sunku. O tai juos, pavyzdžiui, radaras mato? Radaras juos ne visi radarai. Jisai yra per mažas objektas ir ne visi radarai juos mato. Ir iš esmės jame yra per mažai metalo, kad jį matytų radarai. Tai ne visi. Čia, kai klausau jūsų toks vaizdas, kad Kazachstane nėra taip blogai su technologinė situacija. Ne, su technologinė situacija ten tikrai yra gerai. Tai va, grįžtam prie Petihatkų ir prie fortifikacijos. Tai iš esmės, ukrainiečiai ką, jie neturi Orlano, jie neturi tų didelių žvalgybinių dronų, jie kelia paprastus komercinius dronus. Nu, komercinis dronas Mavikas, jį pakelis, jisai 2 km kamerą prisizumina, jisai gali apskristi. Iš esmės išsitarinėjo aplinką, nieko nėra. Sako, mes matėm keli ten tie driskiai nusmurgė gatvėm vaikščio ir sako, mes praktiškai juos atpažįstam, nes matosi, kad tie patys vaikšto. Nu ir ką principė pasiskaičiau, kad kaimas yra pytuštis, tenais gal kareivių yra technikos nesimato, įrangos nesimato, minosvaidžių nieko nesimato, stovi vaikšto ten gal 10 driskių, nu ir jie koloną pasileido. Ir gavo gerai skūrą. Jos praktiškai visiškai sudaužė, nes... Tai ten buvo užsislėpę, jie dasme, kažkur tai po žemę. Ta prasme, taip. Įsirausė. Jiegi buvo, jų fortifikaciniai tvirtimai buvo visi po žemę. Iš esmės, mes turim tą patį, ką Hamas daro Palestinoje. Visas judėjimas, visos komunikacijos, viskas vyksta po žemę ir tie tuneliai jie netgi išbetonuoti. Ta prasme, namas yra, iš namo į kitą namą yra tunelis ir jie vaikšto tuneliais, jie į paviršių net ir nelabai išlenda. Nu, išlenda į paviršių tik kai reikia į tuliką nuėti. Tai maždaug va toksai. Technika irgi buvo paslėpta, viskas buvo
viskas įkasta, viskas užslapsyta ir netgi tankai, kurie tą kaimą dengė, jie buvo ne tame kaime, o buvo gretimam kaime ir tankas buvo įvažiavęs į pastato vidų. Ta prasme, jie tiesiog tankas į pastatą kiaurai per sieną važiavo, stogas truputėlį susmuko, liko sveikos trys sienos ir tankas buvo tame pastate viduj. Neįmanoma jo pamatyti, atrodo iš oro ar žvalgant, atrodo tiesiog kaip griuvęs pastatas. O tai tokio dalyko su termovizoriumi nematai? Nu, jeigu tas tankas, jisai, jeigu neužvestas, jo temperatūra tokia pati kaip aplinkos, jisai jo niekaip nefiksuoja. Čia galbūt jie galėtų fiksuoti tie nauji skaneriai, lidarai, kurie mato ten dirvožemio pakitimus ir taip toliau, metalą galbūt fiksuoti galėtų. Tai va, tai jie ramiai savo į tą kaimą įvažiavo ir tada tie visi kacapai pradėjo iš po žemių lysti ir pasirodo ir tankas, ir tanką turi, ir net ne vieną tanką turi, ir jos tiesiog buvo visa kolona ukrainiečių sunaikinta. Tai va, ką aš noriu pasakyti, mes kalbam apie fortifikacinių tvirtinimų reikšmę, kas yra be galo svarbu, ir atrodė, kad jau šiuolaikiniai karyboje gal tai nėra tiek aktualu, nu, nes visi buvo pripratę, kaip amerikiečiai daužo musulmonus ten kažkur, kur nu, ten tiesiog užskrenda lėktuvas, subombarduoja, paskui ateina pėstininkai ir ten likusius gulinčius nušauna. Nu, vat, būdavo toks tai iš filmų supratimas apie karą buvo. Bet dabar ten visai kitaip. Ir dabar aš, pavyzdžiui, pasižiūrėjau irgi ukrainiečių pusę, aš ten dabar nu, buvau prie Orechevo. Nu, pačiam Orechevo buvo ir aplinkui pasivažinėjau. Tai ukrainiečiai labai stiprius įtvirtinimus kas ir, pavyzdžiui, anksčiau būdavo nu, fortifikacija tiesiog griovys paprastas, kurių net kraštai nesutvirtinti, ten kur blindažai, tai nu, mediniai rastai, nu, daug dievė, jeigu dviem kryptim ir tai nebūdavo dviem kryptim. Dabar jau rimtai, dabar ir kraštai sutvirtinti, kad neužbirėtų ir betonas panaudotas, ir blindažai, kur slėptis reikia irgi gelžbetoniniai. Tai iš esmės ukrainiečiai irgi suprato fortifikacijos svarbą ir dabar jau jie įsikasa. O mūsiškiai nesuprato fortifikacijos. aš jau norėjau klausti, čia pas mus yra manevrinis karas laukia, žodžiu, jokios fortifikacijos nereikia. Dar nepaminėjot apie minavimus, ar ten kažkas yra pakitę, žodžiu? Minavimai tik tai pakitė tai, kad minų pradėjo dar labiau trūkti ir dabar tiesiog minas vienoje vietoje nuima, kitur perneša ir iš to iš naujo perminoja. Nu, ką įmanoma, pavyzdžiui, prieš tankinės įmanoma perminuot. Tai kur yra ruožai atkovoti, arba jie netokie nu, svarbus, nu, tarsi matosi, kad anoj pusėje toje vietoje nėra sudėltos technikos, tai tą vietą išminuoja ir pervežinė minas į kitą vietą. Tai su minom taip yra, bet minuojama irgi yra pakankamai stipriai. Nu tai gerai, jeigu dabar kalbant apie pas mus tas diskusijas verdančios, kaip jums, vat, koks jūsų komentaras būtų, nes nu, mes čia gyrėmės, kad turim vieną ten tą, žodžiu, parką su tenais keliais dantimis, žodžiu, ir panašiai, ir čia gera pradžia. Kaip pačiam atrodo tas laikas, kuris eina ir ta pažanga mūsų. Apie pasienį? Jo. Apie tai, kad sandėliuose kontrpriemonė stovi, kontrmobilumo priemonės. Taip, kontrmobilumo mūsų parkas, žodžiu. Nu tai, žiūrėk, dabar taip, pabandykime įsivaizduoti situaciją. Ne? Mes Baltarusijoje neturim prie sienos reguliarios Baltarusijos kariuomenės, kuri galėtų pradėti kaupimą kažkokią ir ruoštis ten žeminį operacijai. Nu ir mes, nu, įprastai žeminį operaciją pasiruošimas vyksta apie 2-3 mėnesius. Nu tai visi čia sėdė atsipalaidavę, nes gal mes per palydovus pamatysim, kaip ruošiasi ten žeminį operaciją. Bet mes matėm Hamaso atvejį, tai... Nu tai taip, čia, bet tai vat mūsų, tie, kurie sprendimus priima, jie vis dar galvoja, kad čia jie kažkaip kaip aš sakau, nu, lemba, paskutiniu metu sakau, žinai, yra kolaboravimas anksčiau. Galima buvo sakyti, kad kolaboravimas su priešais yra iš kvailumo. Dabar tu negali sakyti, kad iš kvailumo. Dabar aš nežinau, tai yra sąmoningas kolaboravimas su priešais, ta prasme visiškas ignoravimas akivaizdžių dalykų. Mes dar grįšim prie to, kai kalbėsim apie civilinę saugą, civilinę gynybą. Tai va, tai iš esmės mes kitoj pusėj sienos... Nu, man vat keista, kad niekas neužduoda savo klausimo, tarp kitko ir žiniasklaida, kodėl neužduoda klausimo tiem žmonėm, kurie priima sprendimus. Ką jūs... Tie žmonės dažniausiai netgi vengia žiniasklaidai kalbėti arba tik labai siauromis temomis. Taip, tai. Ką jūs galvojate apie tai, kodėl yra laikomi Baltarusijoje Wagner grupuoti? Kodėl tūkstantis Wagner grupuotės žmonių yra vis dar Baltarusijoje? Kokia prasmė? Kai Wagner grupuotė žiauriai reikalinga Sirijoje, kai Wagner grupuotė žiauriai reikalinga Jemene, žiauriai reikalinga Irane ruošti ten tos visus ir jo labiau dar žiauriai reikalinga buvo ruošti Hamas ir dabar Hamas padėti kariauti. Nu, tai yra viskas ta pati ašis, tas pats centras, iš kuris skirsto resursus. O čia mes Baltarusijoje turim nieko neveikiančių tūkstantį Wagnerio grupuotės narių. Nu, o mes esam tikri, kad jie tenais yra? Nu, vakar dienos ataskaitos duomenimis, žvalgybos, britų berods žvalgybos ataskaitos duomenimis, jų yra dar apie 1000. Buvo 8000, dabar dar yra 1000. Tai vat kodėl laiko?
kam reikalingi. Ir, ir mūsų tie žmonės, kurie turėtų užduoti šitą klausimą, galbūt savo ir, ir ten žmonėm, kurie apačioj kažką ten tvarko, nu, vat kaip jūs galvojat, kodėl Baltarusija yra laikomi. Ir tada galbūt ateitų tokia mintelė, kad tokie vat privačių samdinių firmos yra labai patogu, kai reikia padaryti kažkokią operaciją karinę. Hybridinę kažkokią. Nereikia hybridinės, galima net ne hybridinę, tiesiog paprasta tiesioginė karinė operacija, tam, kad nebūtų aktyvuotas penktasis NATO straipsnis. Sutarties. Nes nebuvo paskelbimo karo, nebuvo užpuolimo, neužpuolė Baltarusijos kariai su antsiuvais Baltarusijos uniformom. Ne, užpuolė kažkokį bomžai, kurie yra gerai ginkluoti. Ir tarp kitko vėlgi reikia turėti omeny, kad Wagner grupuotė, aš manau, kad šiai dienai turbūt yra pati stipriausia apskritai karinė jėga pasaulyje. Aš turiu omeny jų patirtį. Nes nėra privačios jokios, net neprivačios valstybinės jokios kariuomenės, kuri būtų tiek prakariavus. Ta prasme, mes galim sakyti, kad jo, jie driskiai, nusmurgeliai, bet nenuvertinkim priešo. Tas mes čia skaičiuojant į jų kovą Afrikoje, žodžiu. Afrikoje, taip, visur, bet iš esmės reikia būti teisingiems ir suprasti, kad Bachmuto miestą užėmė būtent Wagnerio grupuoti. Tai vėlgi mes turim priešą labai stiprų ir labai rimtą. Ir dabar va tūkstantis to priešo žmonių, kad kitoj pusėje pas mūsų sienos. Tai ką reiškia? Aš tai taip matau, kad ta prasme Baltarusija tikrai ruošia, Rusija ruošia iš Baltarusijos tikrai kažkokias provokacijas, tikrai kažkas. Ir aš esu įsitikinęs 99%, kad tam bus panaudota arba pabėgėliai, nu, kurių jau buvo panaudota, aš manau, tas kozeris buvo panaudotas, tiesiog pažiūrėt, kaip reaguoja mūsų valstybinės institucijos į vat kažkokius nestandartinius, kažkokius pavojingus atsitikimus esančius ant sienos. Pasižiūrėjo, pamatė, kokia yra valstybinių institucijų reakcija, kaip yra siena saugoma, ir aš manau, kad sekantis etapas, tai tik tai duok dieve, kad jie siūstų diversinės grupės mažas, ten 2 kilometrai už sienos, kaip pasumų apskrityje diversinė grupė išėjo ir sušaudė kaimuose žmonės civilius. Kodėl jūs galvojat, kad iš Baltarusijos negali ateiti diversinė grupė ir artimiausia kaima esantį jau Lietuvos teritorijoje, iššaudyti visus kaimo gyventojus per naktį, 10 žmonių diversinė grupė su garso slopintuvais tą daryti gali paprasčiausiai. Įsilaužė į namą, naktį iššaudo ir tada ryte atveža paštą ir paštininkas pamato, visi kaimo gyventojai negyvi. Ir kas tai padarė? Ir nieks nežino, kas tai padarė. Tai, nu, gal mes jau būtume juos užfiksavę per kažkas kinietiškas kameras, kurios pasienį kavo. Grįšim dabar prie to užfiksavimo. Tai va, tai aš sakau, tai duok dieve, kad tai būtų diversinė grupė iš 10 žmonių, o ne kad atvažiuotų visi, pavyzdžiui, nu, gal ne visi 1000, nu, 500 žmonių. 500 žmonių, tai kas tai yra? Tai yra 100 automobilių. Ta prasme, 100 automobilių prie sienos lengvųjų, ne karinių, ne sunkvežimių, jie net nebūtų toks judesys fiksuojamas. Jeigu jisai būtų įsidėliojamas, pavyzdžiui, per parą. Kas ten žinos, ten gal grybaut atvažiuoja, civiliai apsirengia, per palydovą pasižiūri ir taip toliau. Tai gerai, tai tarkim mes turim galimybę suakumuliuoti prie sienos, sutelkt karinės pajėgas, lengva ginkluotė, mes nekalbam apie tai, kad ten atvažiuos šarvuočiais, tankais ir taip toliau. Ir čia lengva ginkluotė, ką kulkosvaidžiai atsiveš? Kulkosvaidžiai, minosvaidžiai, granatsvaidžiai, RPG. Ta prasme, tai yra tai, ką žmogus gali persinešti pėsčiom per sieną, net ir nereik be jokio transporto. Vat yra pasienio ruožai su Baltarusija, kurie net tvoros neturi, net neaptverti. Aš nekalbu apie tai, kad ten čia tos, kurie yra rezervatuose. Kalbot. Taip, rezervatuose. Tai ką reiškia, kameros dingo rezervatuose. Taip, tai vat pražiopsojo kamerų dingimą. Tai, nu, iš esmės, žiūrėkit, dabar trečiadienį -9. Ketvirtadienį jau praktiškai galėjai per tą pelkę. Be jokių problemų. Nu, ta prasme, tai nes aš nesakau, kad technika pravažiuotų, tai turi būti bent savaitę ten -20. Tada gali važiuoti sunkioji technika per pelkę. Bet čia nereikia, kad važiuotų sunkioji technika. Diversijai padarytų, užtenka, kad galėtų žmonės pešiom, jie ateina, pridaro kažką ir jie pabėga. Tai gerai, tai mes pradėjom tokį etapą, kad vat, nuo tokių niekaip nėra apsaugota. Praeina pro pelkės, pešio matinai kirtimiausio kaimo, iškeržia visą kaimą, grįžta ir niekas, ir visi akis išpūtė ir sako, tai kaip čia taip, taigi mes tą vėlytę patiesėm koncertiną. O kaip jie perėjo? Pilotai tie kojitė trip, kaip jūs čia išdrįstot pereiti per koncertiną? Kitas scenarius. Pasieniečiai turi kameras. Kameros, koncertina, tvora ir įsivaizduojam, atvažiuoja, tarkim, kolona iš 10 BTR šarvuočių. Ir jie per tą kamerą ir pervažiuoja. Visi per kameras pamato. Nu, bet čia jau BTR, čia jau kovinė technika. Žiūrėk, užrašyk ant šono, kad tai yra Wagner grupuoti ir susodinkti ant tos Wagnerius. Ta prasme, tas pats buvo, kaip buvo Krymo scenarijus. Visi pasakė, tai čia galima gi nusipirkti.
baterą, ar atsiūs dar nuorodą iš Didžiosios Britanijos aukciono, kur galima nusipirkti šarvuotį. Ir jų iš tikrųjų yra nurašytų. Toj pačioje Baltarusijoje, jeigu užėjus į interneto svetainę, kurie pardavinėja nurašytą kariuomenės techniką, nu, baterų tiesa aš nemačiau, bet kariniai zylai, sunkvežimiai, begalės yra visokių dalykų. Gerai, tarkim, ne bateras, pravažiuoja karinis zylas. Jisai keurai per tą tvorą pravažiuoja kažkokio miško keliuku, visi per kameras pamato, nu ir jis vis daug sėdi ir mato. Ir kas toliau? Nu, pagal idėją jos turėtų pasitikti kažkokia mūsų mobili grupuotė, žodžiu, kurie jos... Tada jie važiuoja į tos sandėliukus ir neša kontrmobilumo priemonės. Ne, tai čia jau matyti reikėtų ne kontrmobilumo priemonės. Tai, va, tai, reikėtų... va, tai mes, žiūrėk, tai mes dabar kalbam apie tai, kad mes turim sandėliuose kontrmobilumo priemonės, kurios va, turėtų būti ne sandėliuose. Nes ta, nu, ta mobili grupuotė, mobili grupuotė kur yra? Rukloj. Nuo Ruklos iki Vilniaus kiek kelių? Nu ne, Rūdininkuose kažkas yra Pabradėj. Kažkas Pabradėj yra, tai ten arčiau būtų privažiuoti iki, iki Pelkės. Tai vat klausimas, ar jiem arčiau būtų privažiuoti iki Pelkės, ar ta, iš Pelkės arčiau į Vilnių davažiuoti, greičiau. Čia geras klausimas. Nes iš esmės, jeigu paimt atstumą ir kelio kokybę, tai jeigu į Minsko plentą šokti iki Vilniaus, tai ten 30 minučių. Tai gerai, tarkim, mobili grupė atvažiuoja. Ir kažkur ten likus 10 km iki Vilniaus prasideda skirdynės. Mobili grupė gali būti taip atsitiktinai gautis, kad jų bus kokia 20 žmonių mažiau negu tų. Ir, jie ir vis tiek dalis davažiuoja iki Vilniaus. Nu ir vis tiek. Tai gerai. Jie gali būti susitaikęs to, kad jie visi žus, arba jiems bus pasakyta, čia NATO valstybė, nieks jūsų našaudys, jūs ramiai važiuokite, jau matysite, kad jau yra blogai, deda ginklus ant žemės ir jūs visus paimsi nelaisvę, paskui jūs ką nors pasakysit, suvelsit, mes jūs išsuksim. Ta gali pasakyti ir jie pilnai gali išvažiuoti. Tai vat yra nauda iš kamerų, iš koncertinų ir iš kontrmobilumo priemonių sandėliuose ir iš kelių tinklo. Aš visą laiką visiems sakydavau, hebra, mes turim draugiškas valstybės ir priešiškas valstybės. Tai mes turim turėti draugiškas valstybės kelių tinklą tokį, kad ten galėtų netrukdomai kaip autostrada, kaip vėjas, lėkt, karinė technika. Žinom, mes tą draugišką tinklą, žodžiu. Ir turi būti dubliuojami keliai, turi būti pagrindinis autostrada, keturių juostų, turi būti lygiai grečiai darbent keturi keliai iš abiejų pusių, jeigu ta autostrada kažkas ten atsitinka, kad galėtų važiuoti. O iš priešingos pusės, iš Baltarusijos pusės turėtų būti nu, sunkiausiai pravažiuojami keliai. Dviejų juostų su dirbtinai padarytais per melioracinius griovius viadukais, kad tu tą viaduką gali susprogdinti ir kažkonos melioraciniai grioviai ir kad jiem pervažiuotą melioracinį griovį užtruktų 2 valandas. Turėtų būti kažkokie obeliskai pastatyti ant to tilto, kad reikalo esant pasieniečiai galėtų savo visureigių prikabinę jie nuverst. Tarsime, nėra neveikiama. Ar matėt šitų priemonių važiuojant į... Aš mačiau 4 eismo juostų iš Vilniaus į Minsko pusę autostradą, tai apie ką mes kalbam. Tai iš esmės, mes nekalbam apie kontrmobilumo priemonės, kurios nebūtų įveikiamos. Bet kas, melioracinis griovys, karinis griovys, tvora, antra tvoros perimetras, betoninė tvora, šlagbaumai, dantys tie vadinami, krentantys obeliskai, susprogdinamas tiltas. Jos visus galima įveikti, bet prie kiekvienos tos kliūties ta visa kolona jinai sugaiš 1/2 valandos. Taip, ir jau mes turim laiko žodžiu pasiruošti. Ir mes turim laiko vat, iš Rūdininkų atvažiuoti ne vienai, ten mobiliai 10 žmonių grupė atvažiuoti jau rimtai su technika jos ir pasitikti. Kas daroma to klausimu, tai nieko aš taip suprantu. Nes aš, ne, ta prasme, iš to viešojo erdvėje aš matau, kad nieko nedaroma. Nu, mes šiuo metu diskutuojam viešojo erdvėje apie tankų būsimą, žodžiu, formuotę. Kaip vat jums pačiam atrodo ta diskusija, kuri dabar vyksta, kad nu, pradžioje, aišku, buvo tankai, visa kita netaip svarbu, dabar jau šiek tiek ir apie dronus kalba ir tas pas mūsų krašto saugos ministras jau, žodžiu, be piločius mini savo kalbose. Kaip jums ta fiksacija ir tie prioritetai, kurios matot, vat, lyginant su tais visais pavyzdžiais ir patirtim, kurią jūs matyt nekartą girdėjote iš Ukrainoje kariaujant žmonių? Aš dabar girdžiu viešo erdvėje, tai kas man labai nepatinka, tai yra statoma priešprieša, kas geriau, ar tankai, ar dronai. Tai čia aš taip įsivaizduoju tas pats, kaip kalbant apie automobilį, sakyt, kas geriau, ar ratai, ar variklis. Nu, iš esmės ir to reikia. Klausimas galbūt, kokie tankai ir kokie dronai galėtų būti. Tai aš manau, kad tie, nu, vokiški... Tai kokie jau atsakyta? Taip, tai aš ne visai gal tam pritariu, bet mano kompetencija tiek neneša, bet aš vis tiek galbūt būčiau linkęs labiau imti ne vokiškus tankus, bet čia turbūt aš manau yra pririšama prie vokiečių brigados, kuri čia turi atvažiuoti. Čia jau politika. Ir tai yra politinis sprendimas, bet yra tikrai pigesnių, pavyzdžiui, tie korėjietiški tankai, kurios dabar, nu, Europoje ne viena valstybė jos yra užsisakę ir jie atvažiuoja. Bet, nu, bet čia, okei, tarkim kitas klausimas. Vėlgi, kalbant apie dronus,
Dabar dronų kalbos labai smarkiai užaktyvėjo, todėl kad dabar fronte yra dronų naudojimo, aš sakyčiau, dar ne visai pikas, bet aš manau, kad vasario gale mes matysim dronų naudojimo fronte piką ir paskui bus labai staigus jų naudojimo kritimas ir bus didelis labai tarpas. Štai paaiškinsiu, kodėl. Apskritai kalbant, dronas kaip karo priemonė, jisai nėra geras, jisai nėra universalus ir jisai yra iš labai didelio vargo. Ta prasme, kai nėra normalios amunicijos ir nėra normalių priemonių, tada žmonės iš didelio vargo pradeda naudotos dronus. Bet vien tie vaizdai, kai dronas katapo aplink medį vaikosi, yra, yra pasakiški. Čia pasakiški, bet čia yra ne karas. Nu, ta prasme, tu turi realiai sprogmenį, kuriam operatorius sėdi ir tas operatorius ten 20 minučių, kol sėda to drono baterija, jisai vaikosi kažkokį vieną nusmurgėlį, kurį galėtų tiesiog kažkokiu kitokiu būdu nušaut. Nu, ta prasme, jį nušaut galima realiai. Nebent jisai ten labai toli. Nu, tai tada snaiperis jį nušaut gali. Bet iš esmės, dronų problema yra tame, kad yra dviejų rūšių dronai. Vieni yra dronai tie tolimieji. Žvalgybiniai daug maž. Nu, nebūtinai žvalgybiniai, bet gali būti ir smogiamieji kariniai dronai, kurie ten skrenda. Čia apie JAF Reaperius jau kalba. Apie, nu, kurie skrenda ten iki 1000 kilometrų. Mm-hmm. Tai yra ta kategorija, su jais viskas yra ok. Tai tokių Ukrainoje, kai suprantu, Ukrainos pusėje nėra. Yra. O taigi ukrainiečiai gi Rusijos gilumo teikinius atakuoja, tai tik daina. Ir kiekvieną dieną mes matom, gi dega. Tai čia su tokia technika. Taip, čia yra su dronais. Ne diversinės kažkokios grupės. Ne. Pasižiūrėkit vėlgi, mes... Informacijos ukrainiečiai nesigiria, kaip jie tą padarė. Na, taip, žinoma. Bet mes, aš, pavyzdžiui, skaitau, labai smarkiai skaitau katsapų visus informacijos šaltinius. Ir dažniausiai taip ir būna, kad iš pradžių paskelbė viename šaltinėje, valstybinėme šaltinėje, kad tarkim, virš Briansko buvo numušti ukrainiečių 3 dronai, tada palaukiam kokį pusdienį ir paskui po vieniuose kanaluose telegrame pradeda eiti iš Briansko vaizdai, kaip skrenda dronas ir paskui kažkas sproksta. Nu, akivaizdu, kad tai ne diversinės grupės. Jo labiau, kad diversinės grupės taip pačiai paskleist ir pagrindinė problema nepastebėtim pristatyti sprogmenys yra pakankamai sudėtinga, dirbant taip pat giliam užnugarį. Tai yra labiau, kai vienu metu ten tiesiog kiekvieną dieną sproginėja visoje Rusijoje. Tai yra dronai. Tai vėlgi... Ar čia yra, žinoma, kokie čia dronai skraido, ar čia vietiniai kažkokie, ar čia kažkokie... Yra įvairių spekuliacijų, bet aš tikros informacijos nežinau, nes informacija yra, kad tai yra ir amerikietiški dronai, aš pavadinimo dabar nepasakysiu, tiek ir ukrainietiški, tiek ir rusiški senieji dronai, kurie buvo daryti Ukrainoje, berods jie tų kažkoks ten vadinosi, reaktyviniai, kurios irgi jos dar prikėlė, pritaikė, atnaujino ir naudojo. Mhm. Tai tarkim yra viena kategorija. Kiti kategorija yra tie mažieji dronai, kurie po savim neša sprogmenį. Tai iš esmės mes kalbam apie ginklą, kuris yra tiesiogiai priklausomas nuo oro sąlygų. Ta prasme, jeigu yra rūkas, tai viskas, tu negali kariauti. Yra vienas blogis, kitas... Nu, ne, vien tu turi tenais kažkokius naktinio matymo termovizorius ir panašiai, tada galbūt tu gali pakilti. Nu, tai vėlgi, dronas kamikadzė yra vienkartinis. Naktinio matymo, pati vien tik kamera kainuoja, vien tik kamera be visos įrangos, bet transliatorius kainuoja brangiau už patį droną. Ne, vien taikinys labai brangus. Jeigu labai vertingas taikinys, tada taip, bet iš esmės su tais tu vertingo taikinio negali labai padaryti, nes tas drono yra labai ribotas sprogmenų kiekio nešimas. Maksimum, ką kamikadzės gali ne, maksimum, tai yra 2 kilogramai. Nes kitaip jo baterija nebelaikys, jisai skris 10 minučių ir jisai ten po už kelių kilometrų nukris pats, nes tiesiog baigsis elektros energija. Tai mažas sprogmenų gabenimas, kitas dalykas, sprogmenys, kurie yra projektuojami, iki šiol buvo projektuojami pasaulyje, tai jie suprojektuoti, nu, pavyzdžiui, naikin šarvuotai technikai. Tai jisai suprojektuotas, kad jisai turi atskristi tam tikrą kryptim, tam tikrų greičių ir jisai turi palaipsninį sprogimą tol, kol jisai dasidaužo iki ten, kuriam reikia. Ir tai, pavyzdžiui, jeigu mes nekalbam apie dževelinus arba apie tos spikebirds, kaip jie vadinasi, kur yra, nu, raketos skirtos sunkiai technikai naikinti. Kitais sprogmenys, pavyzdžiui, imam RPG ar panašiai, nu, techniką sunaikinti reikia. Nu, 3-4 šūvių taiklių į tą techniką. Kalbant apie dronus, mes matom video tik tai, kai su dronu jau yra pribaigiamas rūkstantis tankas arba įvažiuojant į sustabdį. Mes nematom viso to eiliškumo, tai sąmoningai, tai yra, nu, tie video rolikai yra propagandiniai, tai sąmoningai nerodoma viskas, bet iš esmės technika sustabdyti su tais sprogmenimis, kuriuos gali neš dronas, nes jie dažniausiai gali neš kumuliatyvinius sprogmenis nuo RPG raketų, nes tiesiog kito... Nebent bokštelis adaras tada. Nu jo, tai per bokštelį adarą, tai ten jau gali mes ten iš esmės nieko, tu ten gali mokomų į paketą įnešti ir ten įmesti ir visi kontūzyti bus vidu, nes uždara maža erdvė, ten daug nereikia. Bet iš esmės tai yra, tai technikai sunaikinti reikia dronų tokių
penkių, šešių. Tai reiškia, iš esmės, tai yra penki, šeši operatoriai nuolat užimti. Priklausomai nuo oro sąlygų. Jeigu vėjas nepalankus, jam gali, kad jisai nedaskris, kito taikinio baterija gali baigtis. Nusitaikymas, vėlgi turi būti dar vienas dronas, kuris ten jį naviguoja. Nu, iš esmės, dronai yra iš labai didelės bėdos, kai nėra, nu, ta prasme, realiai turėtų jie pačiai, pavyzdžiui, tai tų dronų spiečiaus ir dešimties operatorių darbą, skirtingų metų ir dar su koordinavimu ir dar su oro dviem žvalgais pakilės vienas apačius išspręstų turbūt per 30 sekundžių. Nu, bet tas apačius irgi yra brangus ir lengvas taikinys. Jisai nėra labai lengvas taikinys. Jeigu jisai yra, turi tą visą apsaugą, vėlgi, kalbant apie visus, visą šarvotą, visą karinę techniką. Visą karinę techniką, kalbant apie vien tik tai geležį, yra iš esmės neapsaugota. Nes didžiausias apsaugos lygis yra tai, kad neleidžia atskrist niekam, kas gali tą techniką sugadinti. Taigi tas pats apačius. Kas dalykas apačius, jisai gali, jam nebūtina priskristi, iš pakankamai toli gali paleistas raketas. Tai jeigu jie turėtų apačių, tai jie tos visus apačius pakilo ir jisai gali ten tą tankų koloną, nu, praktiškai per 5-6 minutės jie gali visą sunaikinti. Ir viskas, jisai grįžo, pasipildė ir naikina kitą tankų koloną. Su dronais tą tankų koloną jie niurkosi turbūt, nu, daugiau kaip parą, kol ją sutvarko. Ten pirmą numuša, kiti išsilaksto, bėgiot, pradeda, tada jos gaudo, medžioja, artilerija užsakinėja, artilerijos trūksta, vėl tenais kažkaip. Nu, ta prasme, tai yra komplikuota. Tai va, tai dronai yra tikrai nepanacėja ir aš galvoju, kad dronų dabar labai sunaudojimas sustos, labai pikas sustos, nes dabar labai kyla antidroninės priemonės. Ir iš esmės dabar abi dvi pusės labai naudoja dronus ir užsakinėja ten iš abiejų pusių tūkstančiais ir tie šahedai, ir ten visi ir iš ukrainiečių pusės, ir tie kamikazės. Ukraino gamyklos statomos dronų. Tai ir rusai giriasi savo gamyklom, ten irgi milžiniški kiekį gamyklom. Taip, taip, taip. Bet iš esmės dabar lygiai taip pat, tik tai truputėlį pavėluotai, prasideda antidroninių priemonių naudojimas abiejose pusėse. Ir kai antidroninių priemonių bus tiek, kad jos galės apsaugoti visus taškus, visus fronto ruožus, nu, maksimaliai. Tai tada nebebus prasmės tos dronus naudoti. Na, bet čia kalbama dabar, kad yra dirbtinis intelektas bus pasitelkiamas dronam, kai jau nebereikės GPS'o ir panašiai. Tai va, dabar aš tą ir noriu pasakyti, kad aš manau, kad mes matysim dronų naudojimų piką vasario pabaigoje, tada pradės dronų naudojimas absoliučiai kryžėmi, nes atsiras fronte daug antidroninių labai priemonių, tada bus kažkoksai laikas, tol kol dirbtinis intelektas bus tokio lygio, kad jisai galės pats organizuotis ir pats tą visą mūšį organizuotis. Tai pavyzdžiui, dabar jau lancetai, šahedai, jau dabar turi dirbtinio intelekto tiek, kad pavyzdžiui, jeigu skrenda šahedų, aš negaliu pasakyti spiečius, nes jos paleidžia skirtingų laikų ir skirtingom kryptim, iš skirtingų vietų, bet tarkim, kad tas visas vienu metu paleistas šahedų kiekis, mes jį vadinam spiečiu. Ir spiečių skrenda, ir jeigu viena iš tų šahedų numuša, kiti šahedai keičia trajektorijas. Patys savarankiškai nieko jam nereikia sakyti, jie gauna signalą iš numušto, jie mato, kad vienas iš spiečiaus minus ir jie tada staigiai pradeda keisti trajektorijas. Ir jau visa suplanuota gynyba ant žemės, kuri jau ten, matom, jisai skrenda tai, mes reiškia, jį ten pasitiksim kažkokiam taške, jau viskas ant žemės griūna, visi planai griūna. Tai mes jau tokios užuomazgas pirmasis turim to dirbtinio intelekto pritaikymo dronizme. Bet jisai dar ne tiek, kad jisai būtų efektyvus, nes esmės tą šahedą jisai pakeitė kryptį, ten su ta raketa galima kažkur kitur jį pasigaut nusimti. Čia daugiau kalba apie tos daugiau tokius neišmaniosius medžioklės būdus. Nu, skamba iš tikrųjų pakankamai neuriai tai, ką jūs pasakojat. Atsiprašau, kad sugadinau faktais gražią istoriją. Ne, tai čia iš tikrųjų mūsų ir yra tikslas sugadinti visas gražias istorijas, kad kažkas galbūt Lietuvoj, kas arčiau sprendimų priėmimo, pradėtų galvoti. Tai atsiprašau, aš dar apie dronus vieną irgi. Vasaros žinia, vasaros buvo taip, kad yra rusiški dronai Lancetas, kuris yra iš esmės kovinis dronas, jisai, nu, savižudis kamikadze, bet jisai tolimo skrydžio. Tai vasarą jau buvo rusai sugalvoję, kad ant Lanceto pritvirtina kelis dronus kamikadzės mažiukus ir Lancetas skrenda kaip nešėjas, tas skrenda tam tikro momento, tada tie mažiukai nuo jo nusikabina, tada Lancetas eina į vertingą taikinį, o tie mažiukai stengiasi padaryti taip, kad tas vertingas taikinys nebūtų apgintas. Jau va tiek yra susigalvoję. Jau čia vasara buvo taip. Bet čia
tie, kurie atsikabina, jie pilotuojami yra, ar ten kažkoks jau priprogramuoti? Dar tiek nežinau, negaliu atsakyti. Aš tik tai, man tik tai va tokį patį faktą pasakė. Ok, tai jūs manot, kad mūsų ta fiksacija šių dienų, kuri yra vieni kalba apie tankus, kiti kalba apie dronus, ir tie yra šiek tiek prašovę pro realybę? Aš sakyčiau, kad gal neprašovę. Ta prasme, jeigu vėlgi kalbant apie karybą, tai laimi nėra to Wunderwaffe. Ta prasme, nėra vieno ginklo, kuris išspręs. Visai, kas sprendžia tik tai kompleksiniai sprendimai. Ta prasme, mes negalim... Nu, labai elementarus dalykas, aš pats sėdėjau štabe ir aš mačiau, kaip yra koordinuojamas tankų mūšis, bet tankai dirba kartu su artilerija, tankai dirba atskirai su minosvaidininkais, tankai dirba su lengvesnė karinė technika, iš esmės važiuoja tankas ir yra dar daug, kurie dengia tanką ir visa mūšis valdomas stebinti iš oro bent trim dronais, tai turiu meni, kad yra... Trys taškai ir ten kabo dronai, kurie keičiasi. Nu, jam baigėsi baterija, jisai sėda, jo vietą pakyla kitas dronas. Tai iš esmės yra du taškai visą laiką, tam, kad vienas laiką būtų ore. Kol tam sėda baterija, jisai kol nusileidžia, kol pasikeičia kitą droną, vienas kabo. Tada tas pakyla, tada 10 minučių kabo abu dronai, tada kitas leidžiasi, dar 10 lieka vienas, kol tas pasikeičia baterijas. Tai dar dažnai būna ir trečias dronas. Tai čia kalbame tik tai antžeminė operacija, kuri neturi palaikymo iš oro. Nu, tai aš turiu omeny iš oro, kad Ukraina neturi aviacijos, kuri galėtų palaikyti. Bet iš esmės mums reikia ir elektroninės gynybos, kad tu nesudaužytų, reiškia prieki turi važiuoti transportas su rebais, kuri blokuoja visokius dronus, FPV-iškės ten ir taip toliau ir panašiai. Tada turi būti transportas važiuojantis su aktyvia apsauga, kad ten kažkas jos atskrenda, kad pirmiausia nusimuštų tai, kas atskrenda. Tada turi būti žvalgyba iš oro, turi būti gynyba iš oro, turi būti pėstininkai, turi būti oro gynyba nuo lėktuvų, kad va tą tanką, kurį važiuojant, jeigu kažkur kacapų migas pakils, kad tą migą pakeliui neprileistų prie tenais. Reiškia, turi būti suprojektuota jau viskas. Visame mes kalbam apie kompleksinės priemonės. Jeigu tu paleisi vieną tanką, kad ir koks jisai būtų. Nu, mes neplanuojam vieno tanko paleisti, tai mes, kiek žinom, tai mes turim tam tikrų priemonių, esamgi užsipirkę ir artilerijos, ir lengvesnių priemonių, ir tie patys lėktuvai, ne lėktuvai, bet malūnsparniai ateina, ar jau atėjo tas metik klausimas, kokia ten jų ginkluotė, tai gal čia bendras paveikslas dėliojas ir neblogas? Tai, vat, aš sakau, per mažai kol kas žinoma apie tai, kas yra numatoma, kad būtų galima sakyti, kad koks bendras paveikslas, bet aš tikrai galiu pasakyti, kad niekada nebus pakankamai ginkluotės. Ta prasme, pažiūrėkit, kiek metų Šveicarija nekariauja ir kiek metų rausėsi savo tos požeminius tunelius ir rausėsi fortifikacijos įtvirtinimus ir jie nesustoja ruoštis. Tai reiškia, kad mes vat, nuo Šveicarijos, tarkim, atsiliekam kokiais 300 metų, bet mes jų niekada nepasivysim, nes jie ir nesustoja, pas juos vis nauji. Mes nelabai žinau, kad rausėmės, mes nepradėjom. Tai, nu, tai iš esmės taip, tai yra problema. Tai ta prasme, aš jau nekalbu apie tai, žinai, kad mes dabar alternatyvą ar statyti civilinės saugos lėktuvės gyventojam, tai ne, gal geriau stadioną. Tai ne, mes girdėjom, kad pagrindinį Vilniaus mieste, pagrindinis civilinės saugos infrastruktūrinis objektas, tai buvo tie ženkliukų gamybai skirti pinigai, žodžiu, ne pačioms lėktuvėms, bet ženklinimas kažko tai, žodžiu, mokyklų ten kitų, žodžiu, objektų. Taip, bet jeigu mes grįžtam prie civilinės gynybos, tai yra tai, kaip apsaugoti civilius, tai jeigu mes eisim į rekomendacijas, tarkim, Kauno mieste, tai vienas iš masinių žmonių susibūrimo vietų, kada yra, nu, tarkim, kažkokia situacija, tai yra dominuojantis ant dominuojančios aukštumos, dominuojantis statinys, prisikelimo bažnyčia. Tai ta prasme, pirmas dalykas... Pats lengviausias taikinys. Jis yra dominuojantis ir aukštuminis. Ir jeigu mes galvokim, kad tenais vis tik tai žmonės per neatsargumą paklausys nurodymų ir tenais eis lieptis, tai jeigu pataiko, nu, tarkim, į paprastą namą, nu, tai name kiek ten žmonių, nu, trys žūt gali, civilis, nu, paprastas namas, privatus, į daugiabutį, nu, kacapai stengiasi visai, kad padaryti kuo daugiau civilių aukų, tai jie šauna į tarpą tarp antro ir pirmo aukšto, kad visa laiptinė sugriūtų. Nu, tai laiptinė mes ką, vienoje laiptinė yra vienam aukšte trys butai, penki aukšto, 15 butų turim. Čia dabar jau pirmo ir antro aukšto gyventojai po šitos laidos pradės keis butus. Ne, nėra skirtumo, vis tiek visa laiptinė griūna, tai saugiausia turbūt gal pirmam aukšte. Nes tie visi ruštiniai visi sugriūna. Tai iš esmės, nu, mes kiekvienam būtė skaičiuokim po 2-3 žmonės, nu, tai nuostolis, nu, 50 žmonių. Bet jeigu visus tos iš daugiabučio aplinkinių surenkam ir suvarom į prisikelimo bažnyčią ir ten, pavyzdžiui, viduj telpa, nu, 2000 žmonių, tai ta pati viena raketa vienu šūviu padarys minus 2000 žmonių.
Tai, bet tai kur čia logika, tasme, vat... Čia nėra logikos. Čia absoliučiai. Ta prasme, aš vat iki karo Ukrainoje, aš irgi sakiau, čia yra kolaboravimas su priešų iš kvailumo. Vat yra tie žmonės, kurie priima sprendimus ir tai yra absoliutus kvailybė. Gal čia tiesiog biurokratijos kažkokia side effectas, kad jie tiesiog nesugeba. Ar jūs jau dabar esat šiek tiek skeptiškesnis šitai minčiai? Aš matai, vėlgi, galbūt buvo vėl įsivaizdavimas karybos koncepcijos, kad mes turėsim begalės laiko ir mums žvalgyba pasakys prieš pusę metų ir mes tada į tas bažnyčias surinksim žmonės ir mums bus tada organizuoti transportą. Tie žmonės tose bažnyčios ten galės savaitę gyvent, tarkim, jos bus lengviau administruoti, tada transportas jos kažkur evakuos. Tai čia galbūt toksai planas buvo tokia mintis, bet ta prasme, analogiška situacija buvo, kaip Mariupolio mieste, Mariupolio dramos teatras buvo ir buvo va taip žmonės suakumuliuoti į vieną vietą, buvo 1000 žmonių, netgi šalia teatro ant žemės buvo išdėliota iš kažko balto užrašas dėti, vaikai. Puikiai viskas matėsi, iš palidovo, iš oro viskas matosi. FAP 500 bomba ant to teatro numesta. Ir aš jau tada galvoju, aha. Gal jau pabudo? Gal jau pabudo. Galvoju, ir gal jau pasikeis tos rekomendacijos, kur žmonės surinkti ir akumuliuoto žmonės, kad pirmas dalykas, nedominuojanti aukštuma, nedominuojantis aukštuminis pastatas, nesutelktas vertingas taikinys, nes tu vieną vietą suvarai 2000 žmonių tampa vertingų taikinys. Nu, bet dabar, ten mokyklos, man atrodo, yra naudojamas, tai jos nebūtinai būna ant dominuojančios aukštumos. Nu, jo, bet tai vis tiek yra suteltas taikinys. Vienu šūviu, reiškia, tu daugia būti pataikai, vienu šūviu tu minus ten 50 žmonių, pataikai mokyklą vienu šūviu minus 500 žmonių. 10 kartų vertingesnis taikinys. Kodėl šauti daugiabutį, jeigu gali šauti mokyklą? Ir tai galvo, tai gal jau kažkas pasikeis. Nieks nepasikeitė. Ir aš dabar suprantu, kad tai yra kolaboravimas su priešu neiškvailumo. Yra kažkokie kitokie motyvai. Nes ta prasme niekas nesikeičia. Nes aš tai, nu, su, mano supratimu... Bet čia mes jau link sąmokslo teorijos artėjom, kad žinok, mūsų, žinau, nu, mūsų dabartinė valdžia, žodžiu, turi kažkokį... Aš manau, kad interesą? Tai yra, ne, gal tai naudingi idiotai, aš tai pavadinčiau. Tiesiog yra kvailumas, yra bejingumas ir mums už tai pinigų nemoka, kad mes galvotumėm. Nu, pasakė, jiems kažkas nuleido, jie paėmė padarė. Bet iš esmės, jeigu darant, nu, aš labai paprastai iš elgesio fronte, kai mes važiuojam su parama, tai jeigu mes važiuojam automobilių koloną, tai aš visiems sakau, hebra, tarp mašinų bent jau 100 metrų laikykit. Kad jeigu mes nebūtumėm suteltas taikinys, jeigu sustojam kažkur, niekas nesueina į vieną vietą. Visi išsislapsto, tavo geriausias draugas yra šešėlis. Antras geriausias draugas yra kažkur įlysti kažkokį pastatą, kad tavęs nematytų. Mašiną paslėpė įkišai vaikštai po vieną, jeigu kažkur ten reikia praeiti. Kad nesimatytų, nebūtų suteltų taikinių. Tai jeigu mes iš tos pačios logikos einam čia, tai čia geriau žmonės kaip tik kaip įmanoma plačiau jas paslėpti, kad jie turėtų galimybę būti vienoje vietoje tenais iki 10 žmonių kažkur po žemę. Jokių būdų ne pastatuose aukštuminiuose, jokių būdų ne mokyklų salėse, kur stogai yra nesutvirtinti. Kai žmonės po žemę, kišti rusius, jos išskaidyt, kad nebūtų, kad neapsimokėtų šaudyt, kad nebūtų vertingas taikinys. Nelaikyti vienoje vietoje transporto, nesutelkti vienoje vietoje kažkokių svarbių civilinės saugos priemonių, nesutelkti vienoje vietoje maisto atsargų, nesutelkti vienoje vietoje karinių atsargų. Aišku, vienoje vietoje, kai visą sutelkta, paprasčiau administruoti ir saugot. Bet pas mus, vat, iš to, kai išvardino, tai viskas yra sutelkta. Tai apie tai ir kalba eina. Tai vat žmonės nesimoko. Kodėl nesimoko? Kodėl, vat, pavyzdžiui, skaitau aš ukrainiečių, žinai, kanalų, sako, kokie durni tie rusai, jie vėl savo, žinai, kažkokį sandėlį vieno vietoje pasidarė, bum, vienu šūviu ten nei šovinių neliko, nei amunicijos, nei ten minus 40 kacapų. Visi skaito, linksi galvom, nu fainai. Tai hebra dabar, jeigu taip pat pagalvokit, kad pas mus lygiai tas pats, mes elgiamės taip pat kvailai kaip tie patys kacapai, dėl kurių sunaikinimo mes džiaugiamės. Ir viskas. Niekas nesikeičia dabar. Rekomendacijos dėl slėpimos visos tos pačios. Tai vat iš aplinkinių rajonų prašau prisikėlimo bažnyčią. Jeigu oro atskirdis. Jeigu išgirsit oro pavojų. Mes rasim alternatyvų. Tai nežinau, ką čia priėti prie tos civilinės saugos. Daug to mušimosi į krūtinę. Ką galim mes padaryti, kaip jūsų manimu, kad pabūdint, ar čia mes visgi turim laukti rinkimų, kaip dori piliečiai? Aš manau, kad iki rinkimų tikrai niekas nepasikeis, nes dabartiniai valdantieji, jie žino geriausiai. Jie žino, kad jau jie nebus išrinkti. Visą laiką ateina konservatoriai, jie pabūna vieną kadenciją ir paskui dviem kadencijom eina ant atsarginių solelio. Nes jau... Aš nebūčiau toks tikras, kad jie taip galvoja šiuo metu, bent jau kai su jais kalbi. Nu, tai jie, ta prasme, negali pasirodyti, kad jie galvoja kitaip, bet iš esmės aš tai taip galvoju, kad jų dabar tik
tikslas iki rinkimų, tai tiesiog savo visus galus vandenį sukaišot, kad tenais kuo mažiau jos kažkas po rinkimų kabintų. Čia ir... aišku, reikia duoti disclaimerį, kad Šarūnas irgi priklauso politiniam organizacijom ir čia galimai mes vykdom politinę reklamą. Supratau, taip du. Nu, iš esmės, žinai, aš nemanau, kad iki rinkimų kažkas pasikeis, nes jeigu būtų noro ir valios, tai jau tikrai buvo galimybių labai daug tą pakeisti. Ir žinai, toksai pasakymas, kad civilinės saugos slėptuvėm nėra pinigų, tai nu, Vilniaus platinimų, siaurinimų gatvių vėl ir vėl ir vėl pinigų yra. Stadionui yra. Pinigų jau turbūt jau kokiem trečiam stadionui yra ir yra pinigų net ir ne tik pačiam stadionui, bet ir kažkokiam pramogom. Tai iš esmės, žinai, jo, gali sakyti, ten Vilniaus biudžetas, o čia yra kažkoks kitas biudžetas, bet iš esmės, žinai, čia kaip yra šeimos nariai ir vienas uždirba daugiau, kitas mažiau ir vienas važiuoja, vienas atostogauto, o kita šeima, žinai, tuo metu ten daržuose kažkur kuičiasi. Tai, nu, vis tiek, mes kalbam, turbūt reiktų kalbėti, apskritai, valstybė yra pinigų. Valstybėje pinigų yra ir jų yra daug. Tiesiog yra visokios... Mes negyvenam karo, tasme, vat, kažkaip tas karas atrodo yra toli, čia kalbam apie tos, kaip čia mes gal turim 3 metus, gal turim 2, gal turim 5, bet realiai, vat, kaip pats paminėjot, gali būt, kad Wagnerovcai, žodžiu, užeis rytoj. Iš esmės, žinai, aš irgi, aš tarp kitko vakar skaičiau labai gerą tokį ukrainietišką pasakymą, žinai, kai užnugaris nesirūpina priešakinėm linijom, tai priešakinės linijos atsiranda užnugaryje. Tai iš esmės, žinai, mes dabar turim situaciją, kad nu, priešakinės linijos, turint omenyje, koks tai yra priešas, tai Ukrainos priešakinės linijos yra to pačiu ir mūsų priešakinės linijos. Nes mes jau matom atvirų tekstų visų rusiškų propagandistų sakymą, kad sekanti yra Pribaltika, sekanti yra Lenkija ir taip toliau. Tai visi turime suprasti. Taip, čia yra gazdimas, yra propaganda, bet tas gazdimas ir propaganda neatsiranda jisai iš niekur. Kodėl jie, pavyzdžiui, negrasina kokiai ten, nu dabar tiesa Rumunija irgi pradėjo grasinti. Bet nu, kodėl jie negrasina kažkokiam kitom šalim? Kodėl jie Suomiam negrasina? Nu, nieko jie nesako, dabar sekanti bus Suomija. Nu, bet, jie žino, kad Suomija yra pasirengimas kitokio lygio. Nu, taip. Suomija yra, bet tai ne, nu, nesvarbu, jie gali vis tiek sakyti, nu, paimkim valstybių didumą Suomijos ir Rusijos, tai nu, Suomija nėra tas kasnis Rusijai, kuris būtų neapžiojamas, jeigu Suomija nebūtų NATO narė. Tai iš esmės Lietuva irgi NATO narė yra, bet mum grasina. Tai reiškia, kad kažkur kažkokie planai yra, kažkur kažkokie pagaidavimai. Tai tos pratybos ginuot buvo. Pratybos, taip. Tai iš esmės mes turim suvokti, kad mes esam užnugaris, mes tai, labai gilus užnugaris, bet mes vis tik tai esam to paties fronto užnugaris. Pas mus nėra tokio suvokimo, kad mes esam užnugaris. Ir jeigu Ukraina krenta, tai greičiausiai po kelių metų arba gal iš karto arba kažkaip ir mes. Bet kodėl tas supratimas neatsirado jūsų manimu? Ar čia vėlgi mes grįžtam prie to pačio, kad turim kažkokius imbecilus, kurie, žodžiu, niekaip nesuriša? Žinok, aš negaliu šitą klausimą atsakyti, aš neįsivaizduoju, nes kai kurie dalykai man atrodo akivaizdus. Bet kitiem žmonėm jie netrodo akivaizdus ir aš važiu nesuprantu, kodėl. Yra dėmesys skiriamas kažkokiam tiem antrailiam klausimam, kurie iš esmės... Nu, jie nėra skubus, jie nėra pirmaeiliai ir jų gal, jeigu frontas ateis pas mus, jų vis nereikės spręsti. Tai aš manau, kad iš pradžių mums reiktų daugiau dėmesio skirti ir bent jau kažkokias pasidaryti patiems savo garantijas, bent jau minimales, bent jau laiko laimėti. Nes iš esmės, nu, aš nežinau kariuomenės planų, galbūt, pavyzdžiui, jeigu einant iš Baltarusijos, kodėl nėra fortifikacijos, kodėl nėra oro gynybos. Nu, bet aš prisimenu ne vieną pokalbį, kurį teko turėti ir maždaug yra ta mintis, kad nes labai nežiūrėkime tai, kas vyksta Ukrainoje, nes pas mus bus kitaip. Pas mus bus manevrinis karas, pas mus priskris aviacija, pas mus sunaikins kacapų kolonas ir tada jau, žodžiu, čia bus viskas taip. Nu, jo, čia laikai čiūra ir jį kalbi už nugaros. Na, ta prasme, tai nėra nei vienos priežasties, kad atsitiktų taip, kaip jie sako. Galbūt vienas iš ten 100 variantų yra ir toksai, bet mums nereikia ant jo užsifiksuoti. Nu, kariuomenė matyt, bent jau apie kariuomenės vadovybę, tai jie matyt turėtų žinot, koks yra tas gynybos planas regiono, tas mes įskaitant Lietuvos, tai bet, gal jie ant to gemblina? Aš nežinau, aš tai taip įsivaizduoju, kad vėlgi išeinant iš Ukrainos patirties, tai kažkaip to plano ruošimosi požymiai jie turėtų matytis.
nu, mes turėtume, jeigu mes galvojam, kad mes eina iš Baltarusijos kažkas ir mes Vilnių ginam, nu tai kaip minimum jau kažkokia turėtų būti fortifikacija toj pusėj. Nu, aš dabar suprantu, kad... Kada jūs girdėjote, kad Vilnių Kauną ginam? Tai va, tai aš dabar, aš suprantu, kad Vilnius, tai, Vilniaus tikrai niekas negins. Galbūt tame yra logikos, nes ginami miestai jų nebelieka, tai gal geriau priešą įsileisti, paskui sumušti ir paskui bandyti derybomis atsimti. Nu, bet pavyzdžiui, Ukrainos atveju, tai Charkivas buvo ginamas. Jo atstumas nuo sienos, matyti, labai panašus į Vilniaus atstumą. Ten su Charkivo operacija truputėlį kitaip buvo. Jisai nebuvo ginamas taip, kaip ginamas dabar šiuo metu yra Bachmutas, kurio neliko, Avdijivka ir Orechivas. Ten turbūt Ukrainos specialiųjų pajėgų. Bet ir didis miesto kitas ir užimt nelabai galėjo tokiu pačiu principu. Ne, ten, tai, ten, aš dėl pasakysiu, ten, ir ten apskritai turbūt buvo karinė operacija, kurios sėkmė buvo tokia, kad turbūt 100 metų nebuvo tokios operacijos sėkmės ir dar 100 metų nebus. Tenais buvo Ukrainos specialiųjų pajėgų, net ne Zalužno, net ne Sirskio, ten, ta prasme, ten buvo apskritai tik tai specialiųjų pajėgų operacija padaryta, kuri buvo genialiai padaryta. Ir aš pasakysiu, kas buvo tenais. Iš esmės, buvo gauto žvalgybiniai duomenys, kada rusai turėjo pult Charkovą, ir tuo metu, kaip išsirikiavo transporto kolonos važiuoti link Charkovo, tuo metu nedidelėm grupėm buvo subombarduotos, net nesubombarduotos su lengva technika, užpultos tos kolonos. Tai iš esmės buvo išlauktas momentas, kada jie neturi galimybių gintis. Ta prasme, nu, jie neturi nei apkasų, nei tvirtimų, visi sėdi pasiruošę mašinose, turi tipo kelias dėtuvės, visas kitas yra kitoj mašinoj, viskas, amunicija. Ta prasme, yra kolonos stovė, kai jos turi važiuoti ten iki Charkovo, tada Charkovo jie turi pasiskleisti ir tada jau turi vykti mūšiai. Žodžiu, taimingas buvo. Buvo ten praktiškai operacijos sėkmė lėmė 3 valandų laikotarpis. Buvo atitaikytas laikas 3 valandų. Tai va čia buvo tokia nepaprastai sėkminga operacija, po kurios didžioji dalis iš Ukrainos kariuomenės specialių pajėgų buvo žuvę, jų netektis buvo apie 60%. Tai iš esmės dabar tos specialiosios pajėgos jau kaip ir bando atsistatinėti, bet iš esmės tos operacijos metu buvo didžioji dalis specialių pajėgų netekimas. Tai čia kalbam apie Charko operaciją. Hersono išlaisvinimas, nu, ten buvo tiesiog atkirto tiltą, rusai pamatė, kad jie neturėdami tilto su pantoniais tiltais negalės niekaip aprūpinti ir jie tiesiog atsitraukė dėl to patys ten, kaip ten geros valios žestas buvo. Nu, aišku, ir Kievo operacija buvo. Nu, Kievo operacija vėlgi, ten irgi buvo daug tokių, irgi, jeigu mes pastebėsim, tai buvo tam pati metodika kaip su Charkovo irgi. Kievo operacija buvo, kai Bučioj technika buvo užklupta, irgi važiuojant į techniką į Kievą, kuri nebuvo pasiruošusi kariaut, nes jiems dar buvo iki Kievo geras kelio gabalas ir jas irgi užklupo vat, būtent to irgi pozicijoje. Ta pagrindinė technikos kolona, kuri turėjo pult Kievą. Tai gal ir mes taip planuojam mūsų operacijas, gal čia yra tas statymas didysis ant raudono. Nežinau, nu ta prasme labai jisai rizikingas, nes gali nepavykti. Čia labai daug šansų, kad ta operacija gali nepavykti. Nu gerai, tada šiek tiek paimprovizuokim. Įsivaizduokim tokią situaciją, kad jum kažkas leistų būti, nežinau, ausimi mūsų žodžiu, valstybės gynimo tarybos ar kitų, žodžiu, nežinau, krašto ministro, kariuomenės vado. Kas jūsų manimo turėtų būti daroma, vat, nedėlisant? Aš tai manau, yra 2 kryptis. Pirma kryptis, tai reikia užtikrinti civilių saugumą, nes mes matome, kas darosi Ukrainoje ir aš matau ten... Bet tai ką reiškia civilių užtikrinti? Realiai tas juos reikia evakuoti? Prevenciškai jau. Ne, mes jeigu kalbam apie artimą pafrontį, tada taip, iš artimo pafrončio reikia evakuoti ir čia nu, ne, dabar nereikia to daryti. Bet yra tolimas pafrontis, užnugaris ir tenais vyksta plius minus civilių gyvenimas, kažkoksai tie miestai yra neevakuoti. Nu, tarkim, jeigu Vilnius užimtas ir prie Vilniaus vyksta mūšiai, tai mes Kaune nu, neevakuojamės, mes bandom vis tiek gyventi kažkaip tai. Bet į tą užnugarį labai daug atskrenda visko. Mes matom Ukrainoje kiekvieną dieną atskrenda, tai šahedai, tai raketos, tai ten tos... Bet tos raketos šiek tiek yra kitas, mastai antskrydžių nebe tokie, kaip buvo praeitą žiemą. Be abejo, jų yra mažiau. Mm-hmm. Kitas dalykas, oro gynyba dabar jų didžią dalį, raketų didžią dalį numuša, šahedų dabar pastarosiom dienomis apie 50% numuša. Nes jų tiesiog labai daug paleido ir jos kitaip pradėjo leisti, jiems reikia dabar ukrainiečiams su oro gynyba truputėlį strategiją pasikeisti. Tai, bet iš esmės, nu, mes išgirstam oro pavojų ir tada turbūt reiktų kažkur pasislėpti.
Nu, nes, pavyzdžiui, Ukrainoje yra telefono ta programėlė. Bet kuri... jūs dažnai buvot Ukrainoje, matėt, kaip ukrainiečiai reaguoja į tą, į tą aplikaciją. Jo. Tai pradžioje jie labai reaguodavo. Pradžioje būdavo oro pavojus, sirenos pradėdavo kaukti ir pradžioje visi lysdavo. Tada, kai oro gynybos Ukrainoje nebuvo ir iš tikrųjų prasileisdavo labai daug tų raketų. Bet čia prieš du metus? Čia buvo praeita žiema, tada, kada Ukrainoje buvo energetinė krizė, kada sudaužė visas pagrindinės elektros pastotės. Mm-hmm. Tai tada buvo, dabar oro gynyba yra situacija iš esmės kita, bet pas mus tos oro gynybos tai irgi ne, čia ne, nu, nu, nėra. Tai būkime atviri, pas mus jos nu, nėra. Zokniai turi oro gynybą, kas dar turi Lietuvoje? Niekas daugiau, miestai neturi oro gynybos. Nu, aišku, čia gal prasidėtų, ten kažkas rimčiau, gal paskolintų, kažkas, kas ten jos turi per daug, bet dabar visa Europos oro gynyba Ukrainoje, ta prasme, perteklinės niekas per daug, neturi. Kas turi per daug. Tai perteklinės niekas neturi. Tai iš esmės, vėlgi, nu, turėtų būti, vienas dalykas yra investuoti pinigus į oro gynybą, kitas dalykas investuoti į gyventojų saugumą. Pavyzdžiui, jeigu mes žiūrim Izraelio pavyzdį, tai Izraelis investuoja ir į oro gynybą, ir į civilių saugą. Tarsime, Izraelį kiekvienam name yra bunkeris, Izraelis turi tą geležinį kupolą, kuris šiuo atveju neapsaugojo. Buvo irgi labai didelis kiekis paleistas piečius, tai tiesiog nesusidorojo su dideliu kiekiu tiek raketų, tiek dronų. Tai pas mus nėra nei to, nei to. Tai šiaip iš esmės oro gynyba yra brangesnis dalykas. Pigiau yra įrenginės slėptuvės, kad civiliai turėtų kur pasidėti. Aišku, nu, pastatai bus sugriauti, infrastruktūra sunaikinta, bet bent jau žmonės nežus ir jie paskui galės atstatinėti. Bet jeigu mes nesaugom nei oro erdvės, nei civilių, tai aš jau sakyčiau, kad čia yra kažkas negerai. Tai va, tai vienas dalykas yra, mums reikia pasirūpinti civiliais, kitas dalykas vis tik tai kontrmobilumo priemonės nesandėliuose ir ne tokios, kurios ten kažkada kažkas kažkur padės. Mums iš esmės reiktų labai smarkiai užsiimti sienos apsaugą. Labai smarkiai. Ir, bet kaip tai konkrečiau atrodo? Griovys su krokodilais, aš šaržuoju, bet... Ne, nu, žiūrėk, ta prasme, yra skirtingos kontrmobilumo priemonės. Ar tiesiog reikia minuot pasienį, žodžiu, įstojus iš konvencijų? Aš sakyčiau, kad gal minuot yra truputėlį radikalų ir šio dabartiniai pavojaus situacijoje jo minuot nereikia. Klausimas, ar mes turėtumėm ko minuoti, tai čia dar vienas klausimas. Bet iš esmės, mums reikia turėti omenyje, kad mes karo pavojų visada turim, visada yra tikimybė, tik tai skiriasi tikimybės procentas. Ir pavyzdžiui, kai mes turėjom Vagnerių 8000 Baltarusijoje, tai aš tada sakyčiau, kad konflikto karinio sienos skirtimo ir dar tuo metu turėjom ten tų nelegalių migrantų krūvas, aš sakyčiau, tada diversijos galimybė buvo 80%. Bet tada kažkodėl neįvyko, tai čia aišku galima spekuliuoti, kad nu... Gal tie Vagneriai kažkokį tų tikslų buvo Baltarusijai? Čia aš, aišku, kažkokį scenarijų tokį optimistinį, žodžiu. Tai ta prasme, jo, mes nežinom, kodėl galbūt jie tiesiog tuo metu kažkur reikalingesni buvo ir jos, nu, pagalvo, kur, nu, jeigu yra ribotas resursų skaičius, tai kuriem, kurie reikalingesni ten nukreipė, mes nežinom, kodėl jie išėjo. Bet iš esmės, sienos saugumas turi būti diferencijuotas į skirtingas priemonės skirtas skirtingiam dalykam. Tai aš jau kaip minėjau, pirmas dalykas – kelių tinklas. Aišku, čia ilgas projektas, bet, nu, pavyzdžiui... Kažkiek tiesiog dirbama, negali sakyti, tik tai, kad ten viskas taip lietai vyksta su Lenkijos to žodžiu susijungimu. Taip, tai vienas dalykas yra Lenkijos susijungimas. Tenais taip, lietai vyksta ir iš esmės dabar labai pradėjo jie tenai stipriai, viskas vyksta labai greitai, bet vis tiek, nu, dar ten aš taip įsivaizduoju, nu, 2-3 metai, kol tas projektas bus užbaigtas. Bet aš kalbu apie Baltarusijos pusę. Ta prasme, kelių tinklas padaryt toksai, kad jie lengvai būtų uždaromi ir sunkiai važiuojami. Reiškia, kelių tinklas negali dubliuotis. Eina vienas kelias, reiškia, ten į abi dvi pusės, bent jau po 50 km, jokių negali būti nei miško keliukų, nei jokių kelių niekur, kad į Baltarusiją būtų galima pravažiuoti. Tam galima pritaikyti melioracijos griovių sistemą, galima iškast, ta prasme, per kelią galim padaryti, aš jau minėjau, dirbtinai viedukus melioracijos griovius, kad tu davažiai kažkokio momento, kurį sunku apvažiuoti, tiltą bumt ir jau tenais yra galvos skausmas, kaip tą vietą pravažiuoti, tenais tu laiko laimi. Kažkur kitur užvertė į kelią, vėl laiko laimi. Pereiti lengvai technikai ar iš esmės, nu, kas važiuoja? Važiuoja visureigiai, nu, pikapui galbūt, jeigu ten bus imituojamas kažkoksai karinės Wagner grupuotės, galbūt tai bus pikapai. Tai technikai sustabdyti užtenka paprasto griovio. Rimtesniai technikai sustabdyti, aišku, BTR sustabdyti, reikia griovio su betoniais tačiais kraštais. Nu, visai, kad užlip negalėtų. Iš esmės toks dalykas. Tvora. Jeigu mes kalbam apie pešiųjų kažkokių nelegalių sienos skirtimus, dabar yra viena tvora, per tą tvorą jie perlipo, ir jie išsibarstė. Ir paskui važiuoja pasieniečiai per kameras pamato ir jos ten važinėjo po mišką. O galėtų būti kelios tvoros. O būtų galėtų būti viena tvora, viena perlipo, pamatė per kamerą, kad perlipo ir jau kol jisai per kitą tvorą perlips, jau gali iš anos pusės atvažiuoti ir užduoti klausimus. Gali būti trys tvoros.
Gali būti tvora viena, nu tarkim, viena yra tokia koncertina lengva, kurią tu tik tai fiksuoji iki sienos kirtimą, kita gali būti tokia tvora, nu aišku, Izraelio vat atveju buvo rimta tvora, jinai nepasteisino, bet jinai vis tiek laimėjo laiko. Vis tiek turėjo atvažiuoti traktorius, turėjo užkabinti, turėjo tą tvorą nuverst, turėjo pervažiuoti, turėjo kažkaip išstumti tenais tos visas nuolaužas. Vėlgi tam visam procesui nu pusės valandos gali reikėti. Jo labai jeigu tu tvorą padarai taip iš kitos iš abiejų pusių atatampas padarai, jau vėl ją sunkiau atrodo, kas čia yra paprastas dalykas, atatampas įdėti. Jau vėl kažkas turi ateiti ir tą trosą nupjauti. Jau tą trosą jisai pjaus, jisai vis tiek kokias 5 minutės sugaiš, kol jį nupjaus. Tokias, antra tvora, griovys. Žodžiu, sistema turėtų būti. Mes pasistatėm vieną tvorą ir apie ją garsiai kalbam ir džiaugiamės. Nu, ir iš esmės, tai kai kuriuose ruožuose tai net ne tvora, tai yra tiesiog tie koncertinos vielos ratilai sudėti, per kuriuos... A turime stiklų skaičių, pavyzdžiui, kiek ten tų ruožų tokių silpnų yra? Aš nežinau, aš ta prasme negaliu atsakyti, nepasiruošęs tą klausimą, tai, bet aš tikrai žinau, kad yra vietų, kur žmonės tiesiog gribaudami gali įeiti ir ten nieko tokio ir išeina. Tai jeigu grybautojai gali, jeigu ten nelegalūs emigrantai, iš esmės su mažamečiais vaikais ir su pležinėm šlepetėm gali praeiti, tai aš nematau priežasčių, kodėl negali praeiti diversinė grupė. Mes nežinom, gal jau buvę. Gal jie įėjo, pasibandė, pasifotkino, gal kažkur tenais tos nuotraukos mėtosi, bet mes nežinom, gal jie buvo ar nebuvo. Tai žodžiu, jūsų manimu reikėtų koncentruotis į sieną. Į žodžiu, į slėptuvės ir į oro gynybą. Aš nenoriu pasakyti, kad reikia koncentruotis į būtent šituos. Reikia koncentruotis į gynybą. Reikia mums didinti biudžetą ir tada tą biudžetą reikia, jį reikia palaipsniui įsisavinti ir daryti tas visas priemonės. Tai, ta pasakyti... O ką Šarūnai daryti su tai žmonėm, kurie sako, reikia meškai už ūsų netampyti, nes tada meška nepiks, žodžiu, o jūs čia visi kalbat ir meškai, žodžiu, nepatinka, kai jūs kalbat. Nu, žiūrėk, aš tai taip galvoju, kad vienas dalykas yra tai, kad mes savo valstybėje tai gal ir galim elgtis taip, kaip mes norim ir mums nereikia tarti su meška, ar mes norim griovį kažkur išsikast. Bet aš turiu menį, mūsų valstybėje yra žmonių kiekis pakankamai nemažas, kuris yra, nu, švelniai pasakykim, skeptiškas gynybos biudžeto didinimui, ten šiaip tai, sakym taip, edukaciniai visai politikai, kad apie tai kalbėti, ten, žodžiu, mūsų diplomatija, žodžiu, turėtų būti žemiau plintus buvimas, asme, va, tokie pasiūlymai. Nu, tai trūksta žmonėm edukacijos, taip, aš sugirdėjęs tokių nuomonių ir net ir man sako, kad nu, kodėl su kaimynais reikia pyktis, reikia su jais bandyti tartis. Reikia duko žmonės. Tiesiog kaip galima tartis su kai kuriais kaimynais ir kai kuriais... Taip, aš tą norėjau pasakyti, ta prasme, nu, reikia turėti omenyje, kad Rusija yra tokia valstybė. Ir čia turbūt ne tik mūsų žmonių, bet ir labai didelės Europos politikų problema yra tame, kad jie galvoja, kad Rusija užpuolusi Ukrainą, jinai turi kažkokius tai tikslus. Ir yra galvojama, kad jeigu mes Rusijai pasiūlysim kažkokią alternatyvą jos tikslų, tai galbūt jinai toliau nekariaus. Ir yra bandoma atspėti Rusijos tikslus, jei bandant tai pasiūlyti sankcijas, tai sankcijas gal atšauksim, tai mes čia areštuojam turtą, tai galvoja, kad ten Rusija galbūt to pinigais bus paveikta ir taip toliau. Bet iš esmės mes matom, kad tai tie visi siūlymai neveikia. Nu, ta prasme, tai yra niekinis dalykas. Ir va tie žmonės, jie nesupranta, kad Rusija neturi kitų tikslų apart karo. Ta prasme, vat Rusijos... Natūroje. Vat tas karas ir yra tikslas. Rusija nenori nieko pasiekti karu. Pats karas yra Rusijos tikslas. Rusija mėgaujasi pačiu procesu. Rusijos žmonės karo pradžioje 85% žmonių palaikė šitą karą. Palaikė Ukrainos užpuolimą. Nors nieko nebuvo, jokių priežasčių nebuvo. Jie tiesiog nusprendė, kad Ukraina per gerai gyvena ir jie nacijai, fašistai ar dar kažką sugalvojo ir jos tiesiog. 85%. Tai mes turim žmonių masę, kuri palaiko bet kokį kitų tautų žudimą absoliučiai be jokios priežasties. Ir mes galvom, kad mes galim tikiems žmonėm kažką pasiūlyti. Kažkokią alternatyvą, kažkai su jais tartis galima. Apie ką galima kalbėti su tokiu žmogum, kuris tave tiesiog nužudyt nori. Bet Šarūnai, jums čia iš karto sakytų, bet taigi žiūrėkite, tenais Tolstojus, kiti žodžiu poetai, ten prozininkai, menininkai, koksai palikimas, žodžiu, tai kokia viena... kultūra, ir, o jūs čia sako, kad jų tikslas tik karas, žodžiu. Nu, aš dabar būnu tuo reiškiu advokatu. Aš suprantu, ta prasme, tie du dalykai vienas kitam netrukdo. Tasme, Rusijoje yra keli procentai nuošimčių, kurie, žodžiu, buvo... Ne, tai jie vienas kitam netrukdo, ta prasme, jeigu žmogus nori kitą žmogų nužudyti, tai netrukdo jam būti gerų poetų. Čia yra nesusiję dalykai.
Aš galiu gerai mokėti suvirinti ir tuo pačiu norėti kitą žmogų nužudyti. Tai yra nesusiję dalykai. Jis gali būti taip, yra poetų, yra ten rašytojų, kurie garbina tą pačią Rusijos imperiją, jie garbina tas jų politiką tokią, kaip Rusija, kokia didi valstybė, nes jis visus čia užkariavo ir visus kaimynus išžudė. Tai mes kalbam apie tai. Ir tai vienas tam netrukdo. Taip, yra dainininkų. Žodžiu, kultūrinis kodas tos valstybės yra toks. Taip, ir vėlgi mes per visą Rusijos egzistavimo istoriją, kiek egzistavo Rusija, tie momentai, kai Rusija nebuvo tokia silpna, kad jinai negalėtų kažko užpulti, jinai visai ką užpuldavo. Visą laiką. Ta prasme, ir Rusijos karo kultūra yra tokia, kad, nu, tarkim, vokiečių užpolė Rusiją. Nu tai gerai, jie galėjo atsiginti nuo tų vokiečių ir viskas, ir uždarom klausimą. Kodėl reikėjo eit pakeliu ir prievartaut Lenkijos moteris? Nu vat kaip tai susiję su karu? Niekaip, tiesiog jie yra tokie. Bet čia vėlgi piktylė žuvis sakytų, tai čia visi karai turi tokį šalutinį, tasme, nu nežinau, kaip čia pavadintasme, šalutinį kažkokį poveikį. Nu žiūrėk, visi karai, vat imam tas pats karas, antrasis pasaulinis karas, iš vienos pusės ėjo vokiečiai, iš kitos pusės ėjo rusai. Ir po vokiečių praėjimo nebuvo piko bumo nesantokinių vaikų, sifilio ir visų kitų tokių nesąmonių. Pro rusų praėjimo buvo vatosios nesąmonės. Tas pats karas, tas pats laikmetis, dvi skirtingos kariuomenės. Ir mes turim radikaliai kitą požiūrį į karą, į karybą ir į civilius galų gale. Nereik praėjo 70 metų, rusai užėmė Bučią ir Penę. Nieko dėti civiliai gyventojai, nieko dėti rusų kariuomenė tiesiog apsistojo tame mieste. Jie dėl pramogos žudė žmonės, jie dėl pramogos žudė gyvūnus, prievartavo, tiesiog dėl pramogos. Jiem nereikėjo jokios, ta prasme, tie žmonės nei jie kariavo, nieko absoliučiai. Pas jos nepasikeitė, niekas per tą laiką, žodžiu, mentališkai. Nu tai aš žinok taip sakau, aišku, čia gal man iškels bylą, bet aš kažkaip ją atkentėsiu. Jeigu tu šausi į Rusijos pilietį, pabrėžiu, ne į Rusą, o į Rusijos pilietį. Nes jeigu sakysiu į Rusą, tai bus tautinės nesantaikos kurstymas. Į Rusijos pilietį, jeigu šausi, yra tik 15% tikimybė, kad tu žmogų nušausi. Nes 85% rusų palaikė žudimą ukrainiečių, civilių ukrainiečių žudimą. Ir visa tai, ką Rusijos armija darė Ukrainoje. Žiaurus dalykai tas. Su tokiais statementais. Ar mes galim kažką tokio išvelgti, kad kažkokios yra išmoktos pamokos? Ar čia būtų labai jau tas naivus žodžiu, nes nu, kalbama čia apie visuomenį, apie išmoktas karo pamokas. Čia mūsų... Nežinau, aš ta prasme, galbūt tas išmokimas yra dar labai ankstyvoje stadijoje ir jos nesimato. Aš veiksmuose nematau išmoktų pamokų, ne per kur. Ir ypač tie vat, skaudžiausi veiksmai, kurie istorijoje pasilieka kaip labiausiai įsimintini, tai yra būtent, nu, tai kalbam apie civilių žmonių žudimus, tiesiog miestų griovimus ir nuodijimų žmonių su jokios konvencijos. Cheminį ginklą naudoja pilnu tempu. Ta prasme, tai vat šitos skaudžiausios pamokos, aš nepasakysiu mintinai dabar tų dujų pavadinimo, bet yra karo pradžiai buvo naudojamos granatos, dabar naudojami kasetiniai sprogmenys su dujomis. Pavadinimo nepasakysiu, bet tikrai yra ne vienas liudijimas ir informacijos užfiksuota, kad buvo naudojamas cheminis ginklas. Tai iš esmės, va tos pamokos, taip, galbūt čia inercija yra, mes čia turim ruoštis, bet hebra, bent jau pradėkit ruoštis. Kaip iškeliamas klausimas dėl civilinės saugos lėktuvių, kodėl Bilotaitė tuo klausimu interviu neduoda? Nu, tai Bilotaitė jokiais klausimais interviu neduoda, tosme, tai čia... Tai, nu, matyt, nėra ką pasakyti to klausimu. Ne, nu, tai ir kaip yra kažkas kitas iš ministerijos pradeda sakyti, kad nėra, nu, norėtumėm padaryti, bet nėra pinigų. Tai aš tada norėčiau paklausti, tai palaukit, tai gal to stadiono, ne, kažkaip ne, gal... Bet vėlgi čia savivaldybių ir nacionalinių biudžeto maišymas, čia tai, eilutės... Tai vat aš ir kalbu apie tai, kad yra šeimos narys vienas, kuris turi pinigų ir jis išvažiuoja į Havajus atostogauto, visi kiti tenai sėdi ir į daržą ir graužia kažkokius agurkus. Tai gal kažkaip reiktų tą... Gerai, yra dar vienas toks klausimas, gal platesnis, kurį galėtume šiek tiek paliesti. Yra daug tų visokiausių iniciatyvų Lietuvoje dabar iš žmonių, iš atskirų grupių, karo pramonės, kažkoks vystimas, čia yra apie tos pačius dronus, kur paminėjom. Kaip jums atrodo, ką mes Lietuvoje galėtume ar privalėtume gamintis, žodžiu, kad pasiruošt? Nes, nu, arkim, aš sugirdėjęs iš ne vieno asmens, kuris mano, kad pas mus turėtų būti ten prištabiliuoto drono, žodžiu, tų sprogmenų, kurios jie galėtų nešti, kad, nu, bent jau kažkoks pasiruošimas būtų. Kaip pat jums atrodo, kur čia mes galėtume, kuriais vektoriais
pajudėti? Iš esmės, labai aiškiai struktūruotai galima šitą klausimą atsakyti. Karo pramonė, tai yra kas? Yra sunkioji karo pramonė ir yra lengvoji karo pramonė. Lėktuvų mes negaminsim ir tankų greičiausiai. Akivaizdu taip, kad pas mus nėra, mums reiktų Lietuvoje išsiaugint kartą vieną, reiškia vieną kartą turi išaugt inžinierių, kurie galėtų ruošti kitus inžinierius, kurie jau galėtų dirbti. Tai jeigu dabar Lietuva sugalvos, sakytų, mes tankus gaminsim, tai mums reiktų turbūt 80 metų tam, kad mes galėtumėm gaminti tankus, per tą laiką reikia pasidaryti infrastruktūrą, geležinkelius, gamyklas pasistatyti. Niekada Lietuvoje nebuvo sunkiosios pramonės kultūros. Nėra bet savietmečių turėjome šitų tankų gamyklų ir variklių ir visko, žodžiu, ir Kaune, ir Vilniuje. Bet tai nebuvo tankų gamykla, Kaune buvo tankų remonto gamykla. Tai nebuvo... Vilniuje gamino kur aparatūroje variklius, man atrodo. Variklius, taip, tai vis tiek, tai yra kažkoks, tai nėra pilnas dalykas, tai yra kažkokia gamykla pastatyta kaip kažkokios gamyklos filialas, kur darydavo vienas iš komplektuojančių dalių. Tai čia akivaizdu, kad mes neįstengsim niekaip, nes netgi kur norėtumėm, tai... Bet pavyzdžiui, ukrainiečiai galbūt know-how galėtų pas mus štabą kažkokią atidaryti, jie ten turi daug kokios patirties. Aš manau, kad klausimas, kuriuo mes galėtumėm labai smarkiai padirbėti ir kuriuo Lietuva turi įdirbį, aš turiu omeny demografinį įdirbį, tai yra tai, kad yra kelios inžinierių kartos, kurie galėtų to užsimti, tai yra lengvoji pramonė. Mhm. Tai iš esmės dabar tas yra daroma, yra brolis Semiconductor, kurie gamina optikos prietaisus įvairius, taip kito labai aukštos kokybės, labai. Ten yra visiškas kosminės technologijos. Aš galiu pasakyti, gal nesupiks, šiandien paslapties neišduosiu, bet taip aš kambarį, biure stovėjau, yra langas, yra keturių eismo juostų gatvė, priešais kitoj gatvės pusėje yra kitas biuras, kitas langas. Ir žiūrinėjo sekretorės. Taip, ir prie sienos dirba žmonės ir aš matau veido bruožus to žmogaus ir tai yra viskas naktis ir du stiklai. Ir tai yra, ta prasme, tai yra fantastiška įranga. Mes turime antą servisą, kurie gamina antidroninės priemonės. Mes turim gamyklą, kuri jau ruošės dabar gaminti dronus. Ta prasme, lazerius mes galėtumėm pritaikyti. Yra pas mus ir žmonių ir smegenų. Iš kariuomenės nėra pasakoma, kuo reikia. Lietuvos pramonė tikrai galėtų reaguoti ir tikrai galėtų, bet iš apačios iniciatyva, kai nėra viršui poreikio, bet suformuota. Tai kur čia ta galėtų būti hipotezė, kas čia nutikė mums? Yra, kad mūsų žodžiu, kariuomenė nenori sąveikauti su savo karo pramonė. Tas man čia labai keista, nes čia turėtų būti idealiai sąveika, tas ne. Okay, aš matai, grandinė tiekimo trumpa. Aš galvoju, kad galbūt truputėlį yra iniciatyvos stoka, yra ambicijų stoka ir iš esmės tam tikrose pozicijose yra tam tikri žmonės, kurie tiesiog nori ramiai sulaukti pensijos ir kad jiem niekas proto neknistų. Ir žinių stoka, ir gilintis nenoras tobulėti. Ta prasme, mes turim taip tokių valstybėje, tokių momentų, kur tiesiog nenori keisti situacijos, kad jinai nepablogėtų. Dabar viskas yra gerai, šilta vieta, per daug ten nesirūpina, yra atidirbtos schemos, kaip ten kas vyksta, pareigos, pareiginės instrukcijos, visi žino savo vietas, visi žino savo funkcijas, o dabar staiga reikia viską griauti ir statyti ir kažką naujo kurti. Ir aš manau, kad čia galbūt kažkiek yra su tuo susiję, toksai bojumas yra ir iš kitos pusės, tai mes čia sąjungininkai ir galim dabar nieko nedaryti. Tai... Žinai, aš kaip irgi sakau, kad ir kaip taip žiauriai beskambėtų, bet labai gerai, kad rusai apšaudo Ukrainos užnugario miestus. Nes žmonės užnugarė pradeda galvot, kad karo nėra. Ir, pavyzdžiui, Lvive, atsiprašau, naktiniai klubai iki komendanto valandos restorane staliuką užsisakyti yra baisiai sudėtinga. Norint papietaut kažkur normaliam restorane, tu turėjom skambinti bent 10, kad tam pačiam vakarui jūs užsirezervuotum staliuką. Nes jau ten karo nebėra. Karas kažkur toli. Ir kai į Lvivą atskrenda raketa, tada visi, oba, karas. Tai vat... Aš nežinau, pas mus kažkokio sukretimo gal reiktų, bet nes tie žmonės jie nesupranta, kad mes esam gilus užnugaris. Ir kad jeigu ten nepasiseks, tai pas mus bus ta fronto linija, tada užnugaris bus kažkur jau kitoj pusėje Baltijos jūros. Nežinau, aš tai taip galvoju, žinau, kad čia yra toksai tiesiog abejingumas ir tingėjimas. Tai žodžiu, kas mums belieka, tik spardyti žodžiu, šiknas šitiem savo abejingiam asmenim ir kito kelio kol kas neturim. Aš manau taip, tai rinkimai artėja, iš esmės, žinai, pasikeitus politiniai valiai, atsiradus politiniuose postuose žmonių, kurie toj pačioj gynybos taryboje, kurie galėtų kažkokį tenais pradėti tos klausimus judint, tai galbūt ir atsirastų. Ir iš tos pusės mes nežinom, gal yra suformuota, gal yra suformuota kažkoks poreikis, gal tos gamyklos kažką iš tikrųjų daro, tik tai mes apie tai nieko nežinom, čiagi karinės paslaptys.
Galbūt yra. Aš labai viliuosi, kad galbūt yra. Gal kažkokios, tai, pavyzdžiui, dabar gal staigiai yra dabar kuriami kažkokie robotai ratiniai, kur mes Ukrainai pradėjom daryti tos ratinius robotus iš riedžių, kur paimi du riedžius ir iš jų padarai droną kamikadzę, žemės droną arba minavimo robotą. Pas mus gal irgi kažką tokio daro, bet mes nežinom, gal čia paslaptis kažkokia. Nu, vat šitą gerą natą, manau, mes pabaikėm, nes galbūt ne viskas taip blogai. Tai dėkui, Šarūnai, kad užsukot. Dažniau bandysim, nes visai neblogai susižiūri jūsų epizodai, reikia pripažinti. Tai dar kartą dėkui. Dėkui visiems, kurie žiūrėjot. Nepamirškit mūsų socialinius tinklus, nepamirškit Šarūno ir jo gerų iniciatyvų. Ten pas jį užėjus į Facebooką, man atrodo, visą informaciją iškart rasit viršui pripinintą, kur galima prisidėti, jo. Aš dar vieną tada įterpsiu, pareklamuosiu. Tai drąsiai. Gerai, baigsis vasaris ir mes kovo pradžioje planuojam skelbti naują pinigų rinkimo akciją, kampanija bus ir tai bus būtent antidroninių priemonių įsigijimų į Ukrainiečią. Mes turim dabar suformuotą poreikį, turim jau gauję tą surinkę informaciją iš karinių dalinių, yra sąrašas, reikalingas didelis bus kiekis pinigų, tai mes dabar dar ruošiamės, dar viską stiguojamės, bet tikrai kviečiu prisidėti kiekvieną žmogų prie antidroninių priemonių įsigijimo. Tai čia aš tada paklausiu to klausimo, tai tas vienas prabangus dalykas, kiek jis maždaug kainuoja? 18 000. Ja. Nu va, tai tie, kurie galite 18 000, galite ir po vieną patranką imti pašarūną, per daug nebus. Gerai, tai dėkui visiems ir iki kitų kartų. Ačiū, iki.